just to serve what they believe in. 'Cause that's the way you play the game of life. You create the world you want to see outside. And remember what it's like to play God. Make believe in miracles again. Oh, make believe in miracles, my friends. Thank you for your attention. Ir pažiūrėjau filmą, komentarų vietoje, filmo prašymo vietoje rasite kai kurių filmų šaltinius, taip pat nupasakosiu šiek tiek apie puslapį, kurį aš jums parodžiau filmo viduryje. Ten reikės išsiversti tekstą tiems, kas nesupranta rusų kalbos. Ir 14 skyrius rasite tokį pavadinimą ateivių grobimas. Ir galėsite pasiskaityti daugiau. Tos technologijos yra pas mumis. Aš net šiek tiek žinau, kaip jos veikia. Ir šiuo metu tai daroma su žmonėmis ir eksperimentai ir tam, kad nugesintos aktyviuosius. Tai slaptai darosi. Portalai, kuriami spėstamybų, jos yra trijose šalyse, gal ir keturiose. Amerika, Izraelis, Anglija turi šitos technologijas, taip pat, kiek suprantu, ir rusai dabar turi turėti. Ir Lietuvoje dabar tai naudoja, bet tik tai išskirtiniais atvejais, kada reikia per trumpą laiką padaryti žmoguje įdėti programą, pakeisti žmogaus mąstyseną, arba padaryti visiškai narkomano po eilinės nakties, kada jis atsikels, jis taiga bus visai kitoks. Apie tas technologijas papasakosiu kitose filmuose. Šiek tiek galbūt bus pasakoma realių faktų, ką pasakoja liudininkai, kas yra nutikę su jais. Ir ten taip pat bus pasakoma ir apie balsus galvoje, iš kur jie ateina ir maždaug kaip tai daroma. O kol kas dėkoju jums už dėmesį, už sugaištą laiką. Šį filmą baigiu. Dar kartą primenu, tai yra, tik tai mes daug ko nežinome, nes antenos, iš tikrųjų, jos didelį poveikį daro, jos kontroliuoja ir mūsų sapnus, ir mūsų išėjimus iš kūno. Ir taip pat visas įmanomas kelionės, nušvitimus mūsų proto, susilietimas su savo aukštoju aš. Todėl būkite budrus, saugokite save, būkite saugus ir jūs pasiekite savo tikslą. Ačiū jums. Ir iki kito karto.